Sveiki, po ilgos pertraukos prisijungė Blender Lietuva ir šiandien pamokoje atkreipsime dėmesį į Blender video redaktorių. Specialių Blender Lietuva skaitytojo pageidavimu mums reikia parodyti, kaip įkeliama scena Blenderyje 2.93 LTS. Kad parodyčiau, pirmiausia, turėčiau pasidaryti minimalią kažkokią tai sceną. Tai padarykime minimalią sceną dabar. Taip, location, rotation, pasukioju šiek tiek kubą. Tiek taip, tada mums reikia įsaugoti savo sceną. Aš pavadinsiu testas pamokai. Testas pamokai. Dabar mums reikia failas naujas general. Append, susirandame savo sceną. Taip, mūsų scena yra čia. Ir tas atsirado failas image pastebin mine, kai sukūrėm, tai jo dabar kol kas neliečiam. Iš vis jo nereikės liečioj pabokoj, tai paspaudžiame testas pavokai bled, susirandame scenę. Paspaudžiame ant scenę ir paspaudžiame append. Viskas įsikelia, tada einam į video editing ir standartiškai shift A scena. Kaip matote, mūsų kubas įsikelia ir jeigu paspaudžiu play, viskas vyksta va šitaip. Dėkui, kad žiūrėjote ir susitiksime kitose pamokose.